Gerbėjai Zukristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, šiandien yra pirmadienis gruodžio 7 diena ir kviečiame jūs melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą Švento Ambraziejaus vyskupo bei bažnyčios mokytojo dienoje. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim. Šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą. Džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmę. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankose visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano. Kaimenė, kurį jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. O kad išgirstume šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kada širdžiai kaip prie meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbas. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau. Tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliu jie negerbė. Todėl aš už jį prisiekiau, jie neįžengs mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties išminties šaltinio. Giesme pagerbkim šventąjį, galingą vyskupą, jisai nuo žemės nuginė juodas pasaulio šilstančias audras. Neįbaugintas skeptron, nei valdovės moters, štai duris užsklęs, šventyklos išvarys, žiauriausia ciesorių iš jos. Šventųjų knygų paslaptis garbusis vyras praveria. Didybė dieviškų tiesų puikiai sušvinta iškalba. Giesmėm dvasia prasiveržia, sužadinta tikėjimu. Jis kankiniams prilygdamas jų atminimą garsina. Nelaba vilka šėlstanti, rimbų išvaręs apmalšink. Šviesa mūsų savo mokymo sušildyk, globdamas ramink. Trejybė tebūnie garbė. Jei tau užtarus palankiai, mes rūmų dangiškus kliautuos, te šlovinsime nuolatos. Amen. Kada nueisiu ir Dievo valią regėsiu? Kada nueisiu ir Dievo veidą regėsiu? Kaip elnė ilgisi vandens šaltinio, taip aš ilgiuosi tave, o Dieve. Visagis gyvastimi trokštų Dievo, gyvojo Dievo. Kada nueis ir Dievo veidą regėsiu? Ašaros, mano duona, diena ir naktį, kai žmonės kasdieną manęs klausinėja. Kur yra tavo Dievas? Savo širdį išlieju prisiminęs, kaip eidavau į Dievo namus su būriu maldininku. Vesdamas juos pustyje iškilmingo eitinių, šlovinimo džiugiems šūksniams beidint. Kodėl mano širdie tokia nuliūdus? Ko taip nerimsti krūtiniai? Dieve, tu viltį turėki, juk aš jį dar šlovinsiu, savo gelbėtoją, savo Dievą. Mano Dieve, liūdėsiu širdis manom tvinus, todėl pas tave mintimis aš keliauju iš Jordano krašto bei Hermono, nuo Mizaro kalno. Bedugnė šaukė, bedugniai. Tavo krioklių griaudimas. Visi tavo vandenus rautai ir Vilnis mane skandina. Dieną viešpatie suteikia savo malonę,
ir naktį jam giesmę gėdosiu, maldą savo gyvenimo Dievui. Sakau Dievui, savo uolai, kodėl mane užmiršai tu? Kodėl priešų engiamas turi nusiminęs klajoti? Net kaulus man gelia, kai tyčiojas priešai, kasdien klausinėdami, kur yra tavo Dievas. Kodėl mano širdie tokia nuliūdus, ko taip nerimsti krūtiniai? Dieve, tu viltį turėki, juk aš jį dar šlovinsiu, savo gelbėtoją ir savo Dievą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Kada nueisiu ir Dievo veidą regėsiu? Parodyk mums viešpatė savo gailestingąją šviesą. Parodyk mums viešpatė savo gailestingąją šviesą. Visų Dieve, ateik mums į pagalbą ir sustautoms savo klaiką. Pakelk ranką prieš pagonis, kad pamatytų tavo galingus darbus. Kaip esi parodęs per mus jiems savo šventumą, taip per juos atskleisk dabar mums savo šlovę. Kad jie pažintų, kaip ir mes pažinom, jog nėra kito Dievo, tik tu viešpatie vienas. Siųsk naujų ženklų, daryk naujus nuostabius darbus, iš pėties parodyk savo dešiniosios garbę. Visas giminės Jokūbo surinki, kad jos kaip kadais paveldėtų žemę. Būk gailestingas viešpatie, tavo vardu vadinamai tautai, Izraeliui, kurį paskelbėjai pirmagimiu savo. Užjausk šventąjį miestą Jeruzalę, tavo sostų buveinę. Savo šlovės giesmių pripildyk Zioną ir savo garbės savoje šventyklą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Parodyk mums viešpatės savo gailestingąją šviesą. Šlovinamas esi viešpatė, dangaus kliautė. Šlovinamas esi viešpatė, dangaus kliautė. Dangus skelbia Dievo šlovę. Dangaus kliautas garsina jo rankų darbus. Apie tai dieną pasakoja ateinančiai dienai. Ir naktis ateinančiai nakčiai. Be jokio kalbės ir be žodžių, negirdėti jų balso. Bet aidi žinia per visą žemę, jų kalbėsis iki pat pasaulio krašto. Danguose jis pastatė saulei buveinę, išeina į lik nuotaką, iš po savo jungtuvių užuolaidos, ir kaip galiūnė džiugiai keliu savo bėga. Iš vieno dangaus krašto ji pradeda žygį, kol antrąjį kraštą pasiekia. Nuo jos karščio pasislėpti niekas negali. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Šlovinamas esi viešpatė dangaus kliautė. Išminties atvira širdimi mokiausi ir norom dalyjausi. Jos turtų neslėpiu, jog ji neištemiamas lobis mirtingiesiems. Visi, kas įgyja šį lobį, laimi draugystę su Dievu, jos mokymo dovanomis geriau jį pažįsta. Šventųjų išmintį skelbs tautos. Šventųjų išmintį skelbs tautos. Bažnyčia pasakos apie jų šlovę. Skelbs tautos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Šventųjų išmintį skelbs tautos. Išmintingieji švytės kaip dangaus žydrynė, o vedusieji daugelį teisumą bus tarsi žvaigždės per amžius. Aleliuja. Šlovė viešpačiui, Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų
ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj, per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą Viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Išmintingai išvietės kaip dangaus žydrynė, o vedusi į daugelį teisumą, bus tarsi žvaigždės per amžius, aleliuja. Dėkokime Kristui, gerajam ganytojui, atidavusiam už avis savo gyvybę ir prašykime, ganyk savo žmonės Viešpatie. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Kristau, per šventuosius ganytojus mums rodai savo gailestingumą ir meilę, tegul jie visada mums padeda patirti tavo gailestingą veikimą. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Per savo vietininkus tu pats mūsų ganai ir mokai, ir toliau padėk jiems mus vesti ir stiprink juos jų tarnystėje. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Savo šventuosius, savo tautos ganytojus tu gydai mūsų kūną ir sielą, be paliovos vesk mūsų šventumo keliais. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Savo kaimenę tu mokai ir gaivini šventųjų išmintimi bei meilę. Padėk mums, kad niekada nepaliautume sieki šventumo. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus bei maldavimus Dievui. Ganyk savo žmonės Viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, tu šventai vyskupą Ambraziejų pašaukė būti katalikų tikėjimo mokytoju ir apaštališkojo tvirtumo pavyzdžiu. Pažadink ir šiandien savo bažnyčią pasiaukojusių vyrų, kurie ją ryštingai ir išmintingai valdytų. Prašom ir mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mums tepalaimina, tesaugo mums visokią blogą, ir tu nuvedi amžinį gyvenimą. Amen. Dėkojame už bendrą.